Sedici. Nu, labai priklauso nuo publikos, nenorėčiau, kad niekas neįsižeistų. Aišku, kiek teko pamatyti šiandien per vakarėlį, galiu pasakyti, kad labai daug yra gražių merginų kuršėniškių, kurios vat, iš tikrųjų galėtų paskatinti ir tą pakeitimą. Aš esu labai maloniai nustebęs, kaip žmonės natūraliai ir organiškai kūrė bendruomenę. Tai yra labai sveikintanas dalykas ir labai džiugu, nes labai daug fainų žmonių.